los poetas e o forma kūrinys. Į labiausia preiškia virdį, žemę, saulę ar vyno taurę. Žemėj viską galima skirti, o ypač vakare. Dabar soduose rojaus laikas, išsipildymų norų didžių, širdyse įžiebė viltį ir šviesių minčių. Nors ir kartais apleidžia jėgos, ją suraski šaltinio dugne, šitaip galima naujai atgimti, o ypač vėliau.